Per pastaruosius 4 metus padidėjo gyventojų nepakantamumas smurtui artimoje aplinkoje, rodo pirmadienį Seime pristatytas tyrimas. 2019 metais 79% respondentų laikė smurtą artimoje aplinkoje nepateisinamu dalyku. Šiemet skaičius išaugo 92%. Deja, kiti skaičiai nedžiugina. Tyrėjų teigimu, beveik 60% smurtą patyrusių asmenų pagalbos nesikreipė. Tikinama, kad to priežastis – nepakankamas savivaldybių, sveikatos institucijų, policijos ir kitų įstaigų įsitraukimas, taip pat menkas visuomenės švietimas šia tema. Nuo kitų metų Liepos 1 dienos įsigaliosiantis apsaugos nuo smurto artimoje aplinkoje įstatymas turėtų šias problemas sumažinti. Smurtautojo santykių su auka bus apribojamas specialiu orderiu. Apie 60% nukentėjusių nesikreipė niekur pagalbos. Nei policija, nei artimų žmonės, nei specializuotos kompleksinės pagalbos centrus, nei įstaigas, kažkokia švietimo, sveikatos apsaugos ir panašiai. Pamatėm, kad tikrai yra būtini tokie, sakykime, stiprinamieji galbūt veiksmai, kurie liečia tarp institucinį bendradarbiavimą visose srityse, tiek iki teisminiam tyrime, tiek teikiant pagalbą arba formuojant apsaugą. Pagrindinis pakeitimas yra tai, kad atsiranda orderis 15 parų ir to orderio pagalba, kuris išduodamas nedelsant, smurtautojas yra atskiriamas nuo aukos. Tai auka dabar nebeturi bėgti iš namų, ieškoti, kur prisiglausti, bet atvirkščiai smurtautojas yra iškeliamas iš tos aplinkos, kurioje smurtavo.